Yra dalykų, kurie keičiantis kartoms nesensta. Tauras pelnytai. Galingas pasiūlymas dar didesniems laimikiams. Deeper Chir plus 2 sonaras plus dovanos. Kiekis ribotas. Laidą remia žvejybinių kelionių organizatorius Krakeman Travel. Sveiki, žvėjai. Sveiki. Pagaliau sulaukime sugrįžtančio Jono iš Šiaurės Švedijos. Taigi, laidoje Jonas šiandien ilgai lauktas. Buvo išvykęs gaudyti į Švediją su grupė žmonių, kaip visada gidauti. Lietuvoje ledo nėra, beveik pavadinkime taip, arba jisai toks vidutiniškai saugus. Taip kad labai puiki alternatyva yra kelionės šiauriau. Šiaurės Švedijoje. Bet kiek girdėjau, tau nuvykus, tai irgi pasitiko net šiltesnis oras negu Lietuvoje. Plius 6 mačiau. Vieną dieną minus 20, kitą plius 6 ir lietus. Tai ten irgi visokių niuansų būna žiemą, bet šiaip nieko. Ledas yra, geras ledas ir tikrai ilgai stovės. Tai dabar papasakok, nes visiems kyla klausimas, koks ten oras ir kokio storio ledas. Ar yra po sniegu vandens, ar patogu eiti, ar geriau, ar lengva pravažiuoti, ar galima ir tiesiog pėsčiomis, gražiai pasivaikščioti 2-3 km. Nu, šiaip pirmas dienas tai buvom susidūrę su to, kad šiek tiek buvo vandenuko ant ledo, bet paskui staigiai prišalo viskas ir dabar jau ten tas ledas, nu, tikrai 40 cm ir saugus, ir važinėti, ir su sniegu mocu, ir vaikščioti ten. Bet yra sniego virš ledo? Ne, dabar jau viskas, dabar gražus ledas buvo, sniegas sukrito, sušalo, pasidarė 40 cm gero ledo ir dabar mes puikiausiai važinėjom su sniego mocais visur, kur norėjom pavažiuoti. Eit labai patogu dėl to, kad nu, nėra sniego ir... Tai tas svarbiausia. Jo. Dėl logistikos, dėl vaikščiojimo ant ledo, tai tikrai labai patogu ir nėra ten tų metrinių pusnių. Šiaip kaip važiuoji, tai ten visur, sniego, pusę metrų. Prie kelio, prie ežero. Jeigu kažkur nori praeiti, tai paklampoti reikia. Bet šiaip tai ten, kur keliausit jūs, kur mes buvom, ten tikrai... Ką čia išdavė dar? Mes irgi ruošėmės kelionę, dėl to mes ir norėjom... Specialiai nekalbinau Jono telefonu sugrįžusio, nes jis jau grįžo trejetą dienų, kaip atvykęs yra į Lietuvą. Ir pasilikau tiesiogiai, va čia taip, kaip sakoma, be jokio pasiruošimo, todėl turiu klausimų, dėl to, kad mes išvykstame su Algiu į Šiaurę Švediją. Tai nuo pradžių dabar. Gerai, apie ledą, apie orą įsiaiškinau, čia kaip dievas duos, svarbiausia ledas, oras bus matyt. Tikiuosi, bus pastovus, nesvarbu, ar pliusas, ar minusas. Dabar taip, žuvis. Į ką man reikia žinoti, ko man reikia ieškoti, ar tai sykas, ar palyja, ir apskritai, kokią žuvį gaudyti? Tai aš manau, kad ten pasirinkimo tikrai daug. Sykas, palyja, bet yra ežerų ir ešerys, ir lydeka, ir nu, tiesiog patiems reikės nuspręsti, ko daugiau norėsit, ar daugiau palijos, ar daugiau syko, ar paieškoti ešerių su lydekom. Nu gerai, pradedam nuo syko, tarkim, aš mėgstu tokio, nors ir palyja, ir sykas, pakankamai, manau... Ten gretimai bus, ta prasme, jo, ten vienoje vietoje gaudysi, tiek syka, tiek palyja, ten tam pačiame ežere, ir realiai tai tose pačiose vietose galėsit gaudyti. Tik tai skirtingom sistemom. Jo, tik skirtingom sistemom. Tarkim, ten palyti, taip atrodo, monstriškas daiktas, bet, nu, vat, jas vilioja šviestukas. Daug, kad žieptų, daug blizgėtų. Jo, žieptų, blizgutė tokia turi būti kabliukas ant jo dzikus kabinį ir viskas ir gaudė tas palys. Tai musės lerva figuruoja pagrindė. Musės lerva, jo galima sliekutį dėti, bet šiaip musės lervas pagrindė. O su sykais, tai irgi meškirėlė, sistemėlė, sykinė, tik jau kabliukai, mažiukai, ten jokių tai šviestukų. Jo, va, yra. Tiesiog sistemėlė, svarelis, keli kabliukai, muselė, jo. Ir... A, muselė dedat? Arba dedam, arba paprasti kabliukai. Dvi sistemėlė rūšis. Dabar jau mano gaila, kad visos sistemos yra autobuse, o gal ir gerai, nereikia čia visiems matyti. Kai nuvyksime į Šiaurę Švediją, aš įsidėliosiu visą savo sistemą. Mes važiuojam prie Malgamo ežero. Esu suruoštas, galima taip pasakyti, uošvis. Pasirūpina. Alfredas tą pasirūpina, ačiū jam, kaip visada, pasirūpina tiek seliavo žuklė. Žinok, išduosiu paslaptį, pasirūpino ir manim tavo uošvis, ir man įdėjo bučelių. Ir išbandžiau, ir žinok, paėjo, ypač tokios oranžinės spalvos, matysi, tau ten turbūt lauknešėlėje bus sudėta, oranžinės spalvos. Tai man ten labai daug.
yra. Taip, sudėtų. Labai pasiteisino, oranžinės spalvos muselė labai gerai dirba. Tai kaip čia kažkokių krevetyčių vėžiagyvių? Jo, jis toks matyt kaip vėžiagyvis, ten didis, penkių kadzikių kaužiai. Nedidukas didis, ne. Gaila, kad čia kažkaip mes nepasiruošėm, ne Jonas neatsinešė. Aš galvau, kad Jonas atsineš savo visą sistemas, o Jonas galvoja, kad aš atsinešiu savo sistemas, taip kad nieks nesusinešėm. Bet tikrai mes jas parodysime tiesiog veiksme, kai jau nuvyksime prie Malgamai ežero ir ten išsidėliosiu ir tikrai pakalbėsime apie kiekvieną sistemą. Ypatingai pakalbėsime jau kaip pažvėjosime, nuo ko startuosime ir taip toliau. O palapinę reikėjo statyti, kaip plus 6, tai matom, ne, mes, labai nuo Lietuvos. Ne, pas mus geros sąlygos buvo ir mes judėjom, stengiamės judėti, negaudėm vienoje vietoje, taip jau visiškai ir palapinė reikalinga tam, jeigu blogos oro sąlygos. Nu, tai prasme, arba toks tinginys, jeigu tingi, ten tai pasišėriai šiek tiek ir sėdi savo vienoje vietoje palapinė, niekur nelakstai, šilta gerą. O žmonių aplinkui? Šiek tiek yra, bet nu, nėra taip labai masiškai, nes nu, vis tiek Švedijos šiaurė nėra ten tiek žvejų, kaip pas mus ant žalių ežerų seliavas gauna. Ne, tai tikrai ne. Tai yra, blogas, jeigu šiaurė Švedijoje tiek bus žmonių, tai aš ten tikrai nevažiuočiau. Nors yra, aš esu matęs. Yra, pavieniai žmonės yra, bet ta prasme tikrai ramiai ir vietos susirast geros tikrai galima ir nėra ten. Presingo tokio. Tai gerai, dabar esminis toksai klausimas, tas, kad aš beveik 2 metus nejudinęs savo žeminių įrankių. Tai meškerėlės irgi Alfredas pridaręs man seliavinių meškerių, tai manau, jos tiks ir sykam ir tos vadinamos chlapuškės. Tikrai tiks, nes ir gaudėm su chlapuškėm. Ir seliavinėm. Taip. O bandyt be chlapuškių? Buvo keli žmonės, kas gaudė, bet vis tiek nu, chlapuškė kažkaip labiausiai pasiteisino, dėl to, kad pati jautriausia sistema susireguliuoja prie pat sargelį, kad būtų supradau. Prie pat apatinio žieduko, tik cvik kibimas, labai jautrus kibimas. Labai jautrus. Vos pajudina turi sekti ir viskas. Net ir didelė žuvis 2 kg sykas, kibimėlis toks cvik, viskas. O kiek musės lervų dedat? Jaukinat? Jaukina musės lervomis, taip, jaukinam. Daug reik turėti. Litras ant žmogaus man kibimas. Jo, ir dar su kibimu, tai žinai, arba kimba, arba nekimba. Tai du variantai. Kai nekimba variantas, tai iš viso 2 pinkučius dedi ir gaudai. O kai geras kibimas, tai ten ir 5 ir 6 dzikai. Tai diperis labai gerai parodo. Uždedi kalną dzikų, priplaukia tas sykas, pasižiūri, nenori. Tada porą pinkučių uždėjai, priplaukia, cvak. Ir yra. Tai va čia irgi reikės. Bet jūs nebandėt, kiek kalbėjom, truputuko trumpai su uodo trūklio lerva? Ne, nebandėm. Bet aš kiek atsimenu, kad mums kažkaip tai su to uodo trūklio lerva ten šiaurė, ne, manęs atmintis nepaveda niekai, tai jų nėra gal tenais, pirmiausia, tų rūklių. Uodų yra, bet ar trukliai jie ten? Ten ir musės lervos po vandeniu negyvena, aišku, bet nu, pabandysime uodo trūklio lervą šiek tiek. O kiršlius bandėt gaudyti dar teisingai? Ne, iki kiršlių šiek kart nepriejo rankytės, tai užsisėdom palyje sykas. Kiršliai. Su kuo kiršlius gaudyti? Kokius masus turėt? Man reikia apart avižų. Kiršlys, avižėlė, balansyras. Nu gerai, švituoklių turiu kažkokių, tai vieną kitą. O ten gal kažkokių masalų specifinių reikia man turėti. Nežinok, pasimsi dzikelius, sliekučio. Ne, nu jeigu blizgutė, balansyras, švituoklė, tai yra ką iš šito, ekscentrikas kažkoks. Ekscentrikas. Aš tai nieko neturiu šito. Tai dar visiškai. Sykui būtų gerai turėti mažas blizgutės. Dar sistemėlė ne tik būna su svareliu, kaip čia paskui parodysiu. Turiu. Jo, blizgutė, taip, pas mane. Tai vat labai gerai, būna kartais labai pasiteisinė šitą sistemą. Tai šitas tvarkoja, šitą aš turiu, be jokių problemų. Nu, o daugiau tai pagrindinis dalykas, ką reikia turėti dar tikrai, be ko negali išvažiuoti, filė peilis. Nes labai skanus tie sykučiai ir palytės iš karto. Taip, tada gerai, palijom, pagrindinis valas. 0,25. O pavadys gali būti tas pats fluorokarbonas 0,25, gali būti ir 0,3, tai bet 0,25. 0,25 reiškia, man reikia poros. Sykui 0,18, 0,16. Jeigu ten tie motininiai 0,16. Kieps, tai net ir 18 reikėtų, bet su 16 pasižaidus ilgiau jokių problemų. Žodžiu, visko reikia. Visko reikia. Švituoklės, ekscentrikai, blizgutės, musės pinkų. Nu, aš ir uodo trūklio lervų įsimesiu. Sliekų. Nu ir ką, ir ačiū tau už informaciją. Einam ruoštis, krautis, nes pajudėsime mes po 2 valandų. Einam, parodysiu, dėl ko reikalingas filė peilis. Va, dėl ko filė peilis reikalingas.
kaip mus pasitinka Jonas? Šviežia. Mhm. Natūralu, be jokių konservantų. Viskas iš gamtos. Ačiū, ačiū. Ir šiaip tavo atvešiu. Gerai. Marinuoto siko. Gerai. Nors su mediniu užpakaliu, bet su gera nuotaika. Kelias buvo netrumpas, mes esame su Olgiu ir bičiuliu kompanija kelionėje, kurią organizuoja Krakenman Travel, tai yra Šiaurės Švedijoje, gūdžioje žiemoje. Gūdi žiema čionais, ledas storas, vos išgrėžiau, šiek tiek net ir su elektrinė drėlė net paplušėti teko. Taigi, taikinys tauriosios, gražiosios, skaniosios, mėlusios žuvys. Sykai, palijos, kiršliai, upėtakiai. Pradžiai, kad numalšinti tokį elkį, važiavome prie arčiausiai namo ant kranto gyvename ežero. Ir čia bandysime pagauti sykų pradžioje, taip kad teks pagrėžioti, paieškoti, jaukinti. Na, toks truputėlį seliavų gal primenanti žūklę. Sistemėlės panašios į seliavinės. Dar kartelį noriu padėkoti savo uošviui Alfredui už šaunes, gražias meškerės. O, ilgos algi, sėdėsim kaip generolai. Tikiuosi, kalsim seliavas, jos tikrai yra kibės. Seliavas įkų, seliavų tikiuosi nepagausim. Na ir pasidarysime kitas dvi meškerytės palijinės. Palijom gaudyti, upėtakėm, viena šeriklai, jaukinsim ir ne vien meškerės. Meškerių man suruošė Alfredas, bet ir fainų gražių sistemėlių, pririšo daug musių ir dabar jo rankom darytas sistemėlės, manau, kad suvilios pirmus sykus. Su blizgutėm, gerai. O čia žiūrėk, čiupsime gal po vieną, ne? Palijom užsirišim. Gerai, viena sykinė yra, matau, su blizgutė, viena su lemputė. Tai, Algirdai, kaip darom? Gal aš dedu su blizgutė, tu dėk su lemputė? Ar abu dedam su blizgutė ir po to pakeisim?
Aš noriu su blizgučiu. Aš ant jūs. Norėk tu kiek noris. Sistemėlis mano. Noris. Bet miškirė, kaip Alfredai miškirėlių, visą gražiai. Veidrodėlį, veidrodėlį. Kas pasaulyje kibiausias? Kybo ir nustojo. Ant šitos gi baladojo, ne, pradžiai. Ir kažkaip tai pasikeitė įgeidžiai, įnoriai. Nusprendžiu persirišti sistemą, truputėlį pakeisiu blizgutę į kitos spalvos. Pakeisiu ir muselės į kitokias. Prisikelė, matom žuvis, pasižiūri. Ir nuplaukia. Reiškia, kažkas jai netinka, nepatinka. Taip, čia pinkų musės lervos, tai žinokit, litras ant galvos. Tik daina, nes reik bert, jaukinti iš viršaus. Nu, aš taip bent manau. Ačiū Liudui Zaikauskui už gyvus masalus, kuris mums šauniai pridėjo, tokių gražių spalvotų. Taip, palyginė sistemėlė. Trys kabliukai su muselėm ir lemputė, kuri žaliai mirksi. Leidžiam. Palinė sistema čia 18 metrų, leisiu į kokie 10 metrų. 6 gal. O 10 nereikia. Nu gerai, aš giliau įleisiu. Ne, bet čia ant 6 vaikščio mačiau. Su echolotu žiūrint. Nu va. Pastatyta palyginė, jeigu sėkmingai mirksi. Ir reikia jaukint, jaukint ir jaukint. Po truputuką jaukint, bert.
Taip, šiandien dienelė numeris 2. Ir atsižvelgdami į prognozes, žvarbu šiauriniai, šiauriai, šiaurės Švedijai būdinga atšiaurų orą, pasirinkome mažą tarp kalnų ežeriuką, kad pasislėpti nuo vėjo, 17 metrų gūsį, čia na, ir palapinę statyti tenais, nelabai smagu per tokį vėją, to ir šiaip nusprendėme nuo sikelių ir palyčių, arčiau mums įprastų pasiduoti žuvyčių, tai šeriai lydeką vieną kitą sugaut norisi, na, bet pagrindinis šia tikslas paieškoti tokių gražesnių ešeriukų, nes na, tikrai nespjoviau, atrodo, ko čia šitie kilometrų trenktis į šiaurį ir eiti gaudyti ešerių. Tai kad neužlipau ant ledo Lietuvoj. Tuo metu, kai ledas buvo, tai teko sirkti ir buvau dar išvykęs plius į užsienį. Kai grįžau, jau ledo neradau ir po to tiesiog nebuvo galimybės lipti, ten rizikuoti, dėl nedidelių žuvyčių nesinorėjo. Taip kad ir šiaurės Švedijoje smagu gaudyti ešerius, kur visai jie linksmai kimba ir dydis visai toks pakankamai neblogas. Visokiausių čia aišku papuola ir mažesnių ir didesnių. Bet pagrindinis tikslas mano, tai pasidariau 3 meškeris, vieną lydekinę su švituokle, antrą va klasikinę irgi su... Oi, prasuko net, tu kaip čivelnės per tą kalbą, neturite prasuko. Kaip čia buvo. Ir antrą švituoklį blizgutį nedidelį. Ir trečia be masalinė. Taip kad apsikinklavęs tikrai rasiu ešerių vienokio ir kitokio būdo. Turiu 2 echolotus, vieną dyperį. Jisai labai gerai matyti, kaip elgiasi žuvis į masalą. Ar reikia kito masalo, ar lydį neima ir taip toliau. Nes tada gali spręsti, jeigu lydį uosto, nekimba, tu matai pirmiausia, kad yra žuvis, antra, kad tavo masalas gal neįdomus jai. Tai automatiškai keiti jį. Ar švituoklė, ar blizgutė. Tai pažiūrėsiu. Visiškai ežeras nežinomas. Vėl nežino. Nei karčia nebuvau, nežvėjau ir niek čia nežvėjojas yra. Žinojom, kad tiesiog yra ešeriukų ir nusprendėm tik grinai dėl oro sąlygų. O, žiūrėk, algi, žiūrėk, matai, va priplaukęs kažkoks veikėjas prie mano masalo. O, aš va, žiūrėk, va nuleidau, tai aš jį. Yra nedidukų ešerių būrelis. Jeigu čia be masalinį išsitraukčiau, tai manau, kiekvienu metimu būtų. Bet mano tikslas tokie stambesnė ešeriai. Ir noriu šiek tiek daugiau pažvejoti su švituokle. Pasiruošę iš tikrųjų sykam. Su rytelėm aviža pačioje ir aukščiau muselė. Tai manau, kad pabandys algis ir tokiu būdu čia ešerius pavilioti. Bet nu, su vodo trukulį lervą, aš manau, čia problemų visiškai neturėtų iškilti. Nes matau, žuvyčių yra 2,5 metro čia, kur gaudau. Tai 60 cm ledas, tai 2 metrai. A, čia kapoja, tie mažiukai net ne. Nepaima. Bet vat nesikelia aukščiau pakeliu ir jie nesidomi. Tie mažesni tik prie dugno nuleidus. Nu, pabandysiu nepasiduoti provokaciją. Nu, gal pakils koks vienas. Nes jeigu aukščiau užsikelia, tai toksai stambesnis būna paima. Nu, vat toj turėsiu kibimą, matau vienas kyla. Nu, ir ką tu, bičiuli? Nu ir ne. Reiks susimastyti apie švituoklę. O, pačioj maždaug didesnis atėjo. Op, prie didesnį nuleidau.
Irgi ne. Kasgi čia dabar vyksta? O! Nu va. Nu, čia nepagarbaus dydžio. Reikia ieškoti kitos ikities musėt. Paleidžiam žuvytę. Va, kuoja pagavau. Apie vakarykštį žvybą sykų, tų didelių sykų mes ir nesulaukime, ir echolotas rodė tokius mažesnius, ir aplinkui apvažiavę, kur su motociklais mano kolega Saulius apvažiavo, kaip kitiems žvėjams sekasi, sutiko ir lietuvių čia gyvenančių, pakalbėjo, tai nekibo ir jiems niekas, nieko gero nepagavo, tai iš esmės labai nedideli cikeliai. Tai mes iš karto pakeitėm tradicinės klasikinės sykinės sistemas. Tai yra viena didelė veža ir muselė viršuje į seliavinės. Grinai gaudyti seliavą. Kai seliavinė sistema yra be masalinė, dar su karoliukais, ar su padabinta ten su kokia plunksnele, arba su, tarkim, kažkokiu tai UV, klijų taškelis ar fosforiukas, na žodžiu, kažko neplikas kablys. Tai labai iš esmės tiko tiems tokiems sikeliams. Čia galima naudoti 5 kabliukus, tai va 5 kaip tik kabliukų ir buvo sistema pas mus surišta. Ir tikrai tuos mažesnius, kai visiškai nekiba ir nu, tiesiog susispaudė, jie prie dugno net nepasikelia. Šiek tiek ta ilga sistema juos priversdavo kažkaip, jie prie vieno kablio priplaukdavo, pasižiūri prie kito, juos atsiplėšti nuo dugno. Ir ta tokia sistemėlė, naudojant ne lemputę, o tik blizgutę, visai dar vieną kitą mums nedidelį syką padovanodavo. Nes taip tai bičiuliams tai visai nieks ten nekibo konkrečiai. Tai visai mažiukai ten, kaip aukšlės tokio dydžio, kaip selevytės net. Tai pabandyti galima ir pasiimti šiaurės seliavinių sistemų. Aišku, jeigu įsikibintų geras sykas, tai ate būtų tai sistemai. Nes ir per daug tų kabliukų irgi nereikia, nes jeigu geras įsikabina, tai ledo kraštą vis tiek. Kuris nors kabliukas įstriktų ir taip galima atsisveikinti su rimta gera žuvim. Tai reikia turėti su savim ne vien tik tais klasikinių, bet ir va tokių va, visokių paruoštukų. Šiaip labai gerai blizgutė vietoj svarelio, muselė vietoj paprasto kabliuko, nedidelė irgi tinka sykam. Na spalvos ten, tai nesuprasi, nuo dienos priklauso, tai į oranžinę krevetės spalvytę, tai juoda labiau, na, tas avižas tai visi daugmaž juodas, visas kabina apačioje. Na ir jaukinimas, reikia musės lervų berti, tokį stulpelį daryti. Jauko ar per daug nereikia blaškytis, jeigu kelias ir nekitas galima pakeisti, jie ten vis tiek į tą jauką reaguoja. Jų yra nemažai susirenka, čia tik tas pagavimo kiekis ir dydis praktiškai priklauso nuo jų tų didesnių aktyvumo, mažesni vis tiek jie. Kaip ir yra ešeriukai, ar kitos visos žuvys būna dažniausiai aktyvesnės, nuo didelių tai reikia su jų kaprizais dar taiksitės, ne vien tik tais, kaip sakoma, būt pasiruošus pagauti juos, bet dar neaišku, ar jie kips, nekips, oras jiems tiks, masalas tiks, netiks, muselė, nu, žodžiu, per daugel žviejų vis tiek kažkas tai vieną ištraukia didesnį. Ar tai palyje,
ar tai syka, vis tiek pasitaiko. O kai kimba, tai visiems kimba. Šiandien tai viskas. Rytoj laukia trečia diena. Pirmas dvi dienas pralėkė nesuprantamų greičių. Nesuprantau, čia tais ar gerai buvo, ar blogai buvo. Dar mūsų laukia žvybos 5 pilnos dienos. Taip kad kojas jau apšilome, rankas sušalome. Ir manau, kad prasidės dabar laukia, tikiuosi, rimtesnė žuvis. Tų, kokių atvažiavime, karališkos žuvis. Parijos, sykai ir upėtakiai. Sakau, iki greito pasimatymo, vėl nuo Švedijos ledo. Iki. Sveiki, gerbimieji žvejai ir laivybos mylėtojai. Šiandien noriu jums pristatyti šį gražuolį. Žano kompanijos modelis Marlin. Marlin 895. Kaip pavadinime užkoduota, turbūt supratote, tai yra 9 metrų ilgio ir tarp kitko 3 metrų pločio kateris. Marlin turbūt ir reiškia, kad jisai yra daugiau skirtas žvejyboms, nors savyje talpina ir nuostabę kajutę su salonu, su virtuvėlė. Apačioj turi 2 atskiras autonomiškas kajutės ir vonios kambarį su tualetu ir dušu. Taigi toksai kateris puikiausiai tinka tiek žvejyboms patogioms, tiek ir šeimai. Jis yra universalus. Širdutės šiuo atveju yra 2 po 175 arklio galės. Be abejo, šis kateris leistų galę turėti ir didesnę. 225 arba 250 arklio galių kiekvienas. Tačiau niekasgi čia neketina lenktyniauti. Glisuos jisai puikiai, o kompiuteriniu būdu galės sukelti galima iki 200 arklio jėgų, kas tikrai būtų pakankama. Tačiau argumentas yra tas, kad pagal lenteles glisuojant optimaliu apie 45 km per valandą greičiu, mes galime tikėtis apie 45-40 litrų per valandą kuro emisijos, kas yra tikrai draugiška jūsų piniginė ir pakankamai ekonomiška, kad galėtumėt netaip greitai ištuštinti jūsų bako. Užeikime, apsidairykime, kaip išdėliota ir kokia įranga yra sumontuota šio gražaus laivelio viduje. Taigi, galinis denis, kokpitas, labai plati ir patogi žvejams vieta. Čia mes turime pagrindinį stalą, tai yra vieta,
kurioje sumontuoti meškerių laikikliai, podelių laikikliai, tiek podeliams, tiek įvairiai įrangai, keletą ertmių ir esant pageidavimui patogus didelis suolas pereimams. Lygiai tokį patį mes turime ir kitame borte. Ir šitoj vietoje atlenkę įėjimą mes galime ir nustumę atgal. Šiuo atveju stalas yra patrauktas arčiau kajutės. Turime didelį plotą operuoti ir dirbti lauke. Šioj vietoje mes matome paruoštus sumontuotus daurigerių laikiklius, o ant stogo turime labai įdomią įrangą. Priekyje čia esančio Garmin Phantom radaro mes matome paieškos lempą, kuri turi reguliuojamą spindulį. Turime gerą plačios apžvalgos apšvietimo lempą švartuojantis sugrįžti, jeigu tamsiu paros metu, į galinį denį. Ir turime oro stotelę, kuri teikia mums puikius parodymus į prietaisą apie slėgį, drėgnumą, vėjo stiprumą, vėjo greitį, pilna hidrometeorologinė stotelė. Tikrai gera parama. Šioje vietoje mes taipogi galime sumontuoti tentą nuo saulės, nuo lietaus, su uždengiamais šonais, bet čia tam tikromis dienomis. O štaigi praeikime, pažiūrėkime, kaip atrodo priekinis denis. Į jį mes patenkame per platų apėjimą ir šioje vietoje mes turime nuostabią vietą. Štai čia yra nulipimas per priekį, jeigu mes nosimi laivo prisišvartuojame prie kranto. Po juo mes turime levmar, tai yra inkaro grandinę su nuleidimu. O štai čia priekyje mes turime priekinį denį. Šiuo atveju pilnai sumontuotos jau minkštosios dalys ir mes galime įsitaisyti į laivo priekį, sau gerėtis vaizdais ir pojūčiais plaukdami, arba nuleidę kojas, pakėlę stalą, tradiciškai susėsti prie priekinio denio. Vaikščiodami aplink laivą, puiku, kad mes turime didelį plotą, aukštus bortus, apsauginius reilingus ir galime laikyti ir jaustis puikiausiai saugiai. Ant stogo esantis rėmas gali talpinti ir papildomus žaislus. Tai yra irklentė, įvairiausius plaukėjimo ir gelbėjimo įrangą. Tai yra puikus atributas sumontuoti viską šioje vietoje. Galime patekti į kabiną per šias plačias ir patogias šoninės duris. Ogi pažiūrėkime, ką jinai talpina. Čia mes matome jūrinės garso kolonėlės, tiek daugybė prietaisų. Šiuo atveju mūsų akys, techninės akys, yra išdėstytos šitaip. Yra pagrindinis charploteris, rezervinis ir netgi per NMA jungtis ekrano vaizdas yra transliuojamas ir į televizorių. Jūs galite turėti trečią visų parodymų ekraną. Šioje vietoje mes turime du atskirus autonominius variklių valdymus ir autopilotą su Shadow sistema. Ši sistema leidžia jums keisti kryptį natūraliai pasukant vairą ir nenaudojant papildomo žingsnio, jūsų kryptis užfiksuoja naujoje padėtyje. Tai tikrai palengvina operavimą.
Čia mes matome abiejų variklių rodmenis, dėmenis. Šitoje vietoje patogiai prie vairavimo yra išdėstytas priekinis vartavimosi varikliukas skersinis, elektrinis, kuris padeda mum parkuotis uoste. Man patinka, kaip čia išdėliota racija ryšiui su uostu, su kitais laivais ir šalia esanti garso aparatūra. Kaip visada privalomas paprastas kompasas skystyje ekstremaliems situacijams, skaityti žemėlapius, locijas. Ir va mes matome hidrometeorologinės stotelės parodymus, išvestus tiesiai prieš vairininko akis. Visas šitas salonas yra uždengtas jaukiamis užuolaidomis, jūs galite turėti privatumą. Šturmano vieta gali būti transformuojama į veidų vairavimo pusę arba šis stalas nuleidus iki to pačio aukščio sulik minkštosiamis dalimis, uždengus minkštasias dalis, tampa puikiu čilinimo gulėjimo deniu. O priekyje šios visos salono erdvės mes turime nuostabias dvi kajutės ir vonios kambarį. Štai netgi tokiam iš pažiūros nelabai dideliam laivelyje mes turime tokias talpes dvi kajutės. Prisiminkite, kokius didelius denius mes turime priekyje, gale, šone, tačiau pilnai funkciška yra tiek priekinė, tiek centrinė kajutės. Mes turime natūralią šviesą su liuku į priekį, į viršų, veidrodį, spintas, apatinių daug pasidėjimų po čiužiniais, taip pat pilna vertiška erdvė centrinė kajutė su vestibiliu persirinkimo vieta priekyje. O dešinėje pusėje mes turime patogų didelį tualetą su dušo funkcija atskirta nuo pagrindinių patalpų. Taigi, šis nuostabus šios rimtos prancūzų statyklos laivelis apima visas funkcijas. Tiek platus, patogus, žvejybinis, patikimas B kategorijos laivas, tiek tikrai jaukus su patogiu salonu, virtuvėlė, šaldytuvų, pilnais instrumentais šeimos būstas. Malonu tikrai su juo susipažinti ir tikiu, kad jisai atneš neišdildomas akimirkas ir puikius nuotykius jo šeimininkui. Tiek norėjau šiandien pasidalinti su jumis laivybos rubrikoje ir kaip visada sakau jums, smagaus plaukėjimo. Iki! Šiandien Kimba laidą remia katerių ir valčių salonas Laivynas. Galingas pasiūlymas dar didesniems laimikiams. Deeper Chir plus 2 sonaras plus dovanos. Kiekis ribotas. Yra dalykų, kurie keičiantis kartoms nesensta. Tauras. Pelnytai.